Paprastasis otas arba otas – didysis rombas, potinių šeimos plekšnežuvė, vienintelis šeimos atstovas pasitaikantis ir Lietuvoje. Turi plekšnėms būdingą formą, kūnas suplotas, akis vienoje pusėje. Subrendusio žuvies nugarinė pusė tampa pigmentuota, ruda, pilvo pusė lieka šviesi. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.